Būrys neįgalių šiauliečių. Kelios dešimtys gyventojų ketvirtadienio vidurdienį susirinko Vilniuje priešais prezidentūrą. Žmonės čia atvyko protestuoti, nes sako, kad yra vejami iš darbo ir nebežino, kaip reikės pragyventi. Visi šie žmonės dirba Šiaulių bendrovėje Hestas. Dauguma jų turi sunkų neįgalumą. Žmonės sako, kad Šiauliuose jų kratosi visi darbdaviai. Todėl dažnas gyvenimo stebuklų vadina dieną, kai jiems buvo pasiūlyta dirbti įvairius valymo darbus. Buvau šokiruotas, nes tiek metų nedirbęs nieko, o čia pasiūlė tokį darbą. Aš dirbu, aš laimingas, viskas. Aš kuriu planus į ateitį. Tačiau neseniai įmonės vadovai pranešė, kad gresia bankrotas. Darbo birža nustatė, kad Hesto darbuotojai kelis mėnesius dirbo ne tik valymo darbus, bet ir surinkinėjo elektros prietaisus. Ši veikla nebuvo derinta su darbo birža ir Hestas esą neteisėtai gavo valstybės paramą už įdarbintus neįgaliuosius. Reikalaujama grąžinti apie 100 tūkstančių eurų. Bankrotas pareiškė, kad buvo nukrypimas nuo verslo plano, bet būtent nuo balandžio mėnesio dar įstatyme kaip ir nebuvo, tai numatyta. Taip išėjo. Buvo leidžiami. Jo, buvo leidžiami kažkokie tai nukrypimai. Tik rugpjūčio mėnesį buvo priimtas įstatymas. Tačiau darbo birža aiškina kitaip. Ji gali vykdyti, kokia tik tai yra legali registruota veikla, bet tai, kas yra susijęs su neįgaliaisiais ir su prašoma subsidija už darbo užmokesčių. Tai vat šita veikla yra reglamentuota veiklos plane, kuris galioja 3 metus. Mum algas išmoka, mum reikia džiaugtis, kad tokie jauni specialistai da gali įkurti įmonę ir priimti tokius invalidus žmonės. Aš ne šiukšlė esu ir ne parazitas. Aš pilnateisis Lietuvos pilietis ir noriu dirbti. Jeigu skaito, kad mūsų įmonės yra parazituojančios, tai pasižiūrėkite, ar čia visi šitie žmonės yra panašus į parazitus. Neįgalus, kurie turi viltį dirbti ir nori dirbti. Turi tą pačią blogą tendenciją valdininkai mūsų. Jie žiūri skaičiukus, žiūri raideles ir nemato va štai to gyvų žmonių. Šiauliečiai savo pagalbos prašymą perdavė prezidentūrai ir tikisi, kad bus išgirsti. Visi norim valgyti, visi norim darbo. Socialinės apsaugos ir darbo ministras sako, kad nepaisant įmonės vadovų galbūt padarytų klaidų, bent kol kas nebus reikalaujama grąžinti iš valstybės gautos paramos. Turėtume viską daryti, kad įmonė, kuri dirba ir įdarbina neįgaliuosius, užtikrina darbo vietas, kad jinai susitvarkytų ir mes kiek galima labiau sudarytume sąlygas, kad tos tvarkos būtų palankios žmogui, o ne tvarkos pačios savo. Anot ministro, artimiausių metų bus nuspręsta, ką daryti ne tik su Šiaulių įmonė Hestas, bet ir visomis kitomis neįgaliuosius įdarbinančiomis bendrovėmis. Esą vis dažniau bandoma piktnaudžiauti įdarbinant neįgaliuosius ir taip gauti valstybės paramą. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.